rungtynės gan sunkiai susiklostė iš pradžio, nes atakoje silpnai žaidėm, neįmetė metimų. O antroji pusė buvo tarpas, kai negalėjom susidengti, negalėjom nesusidengti, bet turėjom vieną baudą padaryti ir man kaip ir dėl to reikia minutę imti. Eikvoti buvo ten situacijos mažas prieš didelį, daro baudą metimo metu. Čia skaitau, kad trūkumas žaidėjų koncentracijos ir labai krito akis klaidų skaičius. Atrodo, jau grįžtam į žaidimą, reiktų persverti, reiktų priartėti ten iki minimumo, bet padarom klaidą arba buvo atakos, kurie dvi ar trys atakos po du, po tris kamuolius pasiėmėm po mūsų krepšių, apsigynėm liktai, bet finišą gaudavom tritaškį metimą. Klaidos labai brangiai kainavo ir rungtynių pabaigoje. Ir turbūt čia net treneriai nelabai gali ką padėti, kada krepšininkai nesugraibo kamulio. Kaip paaiškinti tokias klaidas? Yra tam tikras pirmiausia įsidėstymas, jeigu ne taip atsistoju, ne taip atsidenginiai, galvoja, kad duos laisvai priimti. Laisvai neduoda priimti. Čia pats pirminis tas veiksmas būna jau neteisingas, o paskui kvaila klaida. Aišku, jos labai išmuša iš vėžių, nes atrodo pas mus kamuolys, lyg tai turėtumėm ataką padaryti, o atiduodam kamuolį ir vietoj kažkokiu tai dviejų taškų patys praleidžiame. Du taškus, tai minus keturi taškai, o prie tokio žaidimo labai daug kas reiškia. Per 11 dabar rungtynių Nevėžis tik tai du kartus LKL laimėjo. Gal tos klaidos yra tokio psichologinės įtampos padarinys? Nu, nemanau. Yra pirmiausia kaip ir nesusižaidimo, kaip šiuo momentu, nes čia galima pasakyti, kaip per 20 kokį dienų pasikeitė trys žaidėjai ir ryškiai trūksta to susižaidimo, nes žaidžiam varžybas, aišku, kas tris dienas, kažkur tai. Bet manau, komanda turi potencialo ir manau, susižais, viskas bus gerai. Bet labai krinta akis, kad trūksta dar to susikalbėjimo, tiek gynyboj, tiek polime trūksta. O tos klaidos kartais jos būna ir techninio pobūdžio, kur galėtų ramiai kamuolį įsivaryti greitai, bet kažkur pristabdo, kažkur tai atiduoda kvailą perdavimą ir čia, aišku, ne tik šiose varžybose, čia kokias trys varžybas, keturias išėlės tas pats. Kol kas tas pats, aišku, tą reikės išgyveninti. Toks įspūdis, kad žaidžia atsipūtę, o paskui paskutinė minutė pradeda labai intensyviai žaisti. Aš negalėčiau pasakyti, kad visa komanda žaidžia atsipūtę pirmą, nes matau, kas žaidžia su energija, o kas kaip ir gal naujametiniam nuotaikom gyvena, sunku man pasakyti, bet šiandien labai matėsi aiškiai, kai kamuolys ridenas, jie griūna, mes tik tai norim pasilenkti, aišku, jeigu jų kamuolys, prasileidžiame taškus, vietoj to, kad mes nukristumėm, ar būtų ginčias, ar mūsų kamuolys, porą tokių momentų buvo nesusikovėme, kur galėjome susikauti. Jis tris metrus labai gerai debiutavo Nevėžį, bet dabar jau kurį laiką stebiu šį krepšininką, kad nebeužtikrinti atrodo. Taip, jis dar toks jausmas, kad nesupranta, kur papolė, matyti, kokią lygą papolė, kad čia viskas kitaip, matyti, negu jis, kur anksčiau žaidė, jis turi galimybių, turi potencialą, bet atrodo, kaip iš tų penkių bėgių, gal žaidžia antrų bėgių, kai jis įjungs greitas mąstymas, greitas perdavimas, jis gali būti pilnai geras žaidėjas, bet kol kas dar iš to, šito aš iš jo dar nematau kol kas. Ar turit nors kokią nors galimybę pastiprinti priekinį liniją? Manau, kad ne. Reikėtų, mes žaidžiam taip visą sezoną ir tai buvo iš pradžio. Ėmėm žaidėjus pagal savo galimybės, nes kitų, kaip ir lietuvių, nebuvo, kas yra, kas jau liko, kaip visada, tai eina į tas antros lentelės pusės komandas. Nu, mes stengiamės su ežais, kartais mums sekas, kartais ne, bet aišku, matos labai krenta į akis ten tos skylės, ypač gynybo, aš Paulime gal ten pretenzijų neturiu, bet gynybo viens prieš vieną ir šiandien labai aiškiai matęs, kad Birutis atrodo įmetė 14 taškų, bet metimai iš 8-7, beveik 100%, tai neapsigynė, galima sakyti, vieną ataką iš 8, tik prieš jį apsigynė, kur galėjo ir baudą, aišku, padaryti, ir
ir galimybės buvo gal apsidengti, bet rezultatas toks. Tadas Eidukevičius jūsų projekcijose yra piešiamas kaip komandos lyderis, aš taip suprantu, ar ne? Nu, Tadas yra piešiamas kaip komandos žaidėjas. Tai, aš nežinau, šiuo momentu aš nematau aiškaus lyderio komandoje. Aišku, jo trūksta, bet iš kitos pusės kiekvienas varžybas gal atskiras žaidėjas gali būti. Lyderis šiandien ir Margeris neblogai sulošė ir ėmėsi ant savęs, nebijojo pasimti žaidimo, kažkur įsiveršt, kažkur atmesti. Čia sakau, čia yra dar kol kas nesusižaidimo, yra nežinojimo momentais, ką daryti, pasaka, nes aš jiems sakau, kur jis ten turi atsident, kuris tam tikrų laikų, kurioje vietoje turi būti, aišku, užvėluoja kartais, negauna kamuolio laisvas, kartais nemeta dar nejaučia, ko iš jo norima, bet manau, tai laikui bėgant ateis, čia negali tas ateiti per dvi savaitės, netgi per tris gal mėnesio. Reikia, bet tas ateis, nes yra galimybės. Kokie ateities planai? Nauji metai, ką galim tikėtis, kada kėdainiečiai pergalių? Pergalių. Mes visą laiką tikimės pergalių, mes kaunamės, niekas mūsų netriuškina. Mes kaunamės su visais, aišku, ir visi čia skaičiuoja, kad pralaimi, bet aišku, reiktų pasiskaičiuoti kartais ant tos biudžetus ir žaidėjų. Komplektacija, bet mes stengiamės ir manau, mums dabar šiuo momentu trūksta tik tai laiko kažkiek, kad su esamais žaidėjais siekti pergalių. Aišku, trūksta, labai trūksta Tamulio, nes jeigu Udvardas antroje pozicijoje nesužaidžia, kaip ir ta pozicija, šiandien mes jas stengiamės užpildyti Normantų, bet jis buvo svarbus žaidėjas, labai komandai galintis pataikyti, prasiveršti galintis, žinantį žaidimą, jo šiandien rotacijoje, aišku, jau kelias dienas jo rotacijoje nėra, bet matosi, kad trūksta. Jisai čiurna įsinarinės, jau dvi savaitės, eina pasibėjot. Daug, kaip aš ir pasakiau vyrą vieną sakinį, netokios jau blogos to šventės. Nors man labai nepatinka, kad reikia žaisti, lygtai žmonės švenčia, nesupranta, bet viskas gerai, mes esam profesionalai, gerai, vyrai gerai tą supranta ir nebuvo varžybos labai kažkokios tai sėkmingos, kur viskas kristų, bet stengiasi, kovojo taip, kad gera būsena. Komentuodamas rungtynės sakiau, kad nedažnai Antanas Sireika atrodo toks piktas ir taip lėja emocijas, kaip, pavyzdžiui, Niko Zeislopta rungtynė pabaigoje. Jis taip, bet jis toksai, ne jis toks, pyktis norėjau sakyti, pyktis nebuvo toks kažkoks agresyvus, tiesiog norėjosi, kad žmogus įsidėtų į galvą, nes aš mačiau, jisai pasakė kitam ten žaidėjui, tu taip daryk dar kažkaip, jisai žmogus dabar labai pasilgęs krepšinio, jis nori ir pats pataikyti, ir pataikė ten tokius sunkius metimus, ir gal logikos truputį trūko, ir jis nori net kitiem vadovauti, tai man, aš jam norėjau pasakyti, tu gausi formą, visi tave klausys iš vieno akies mirktelėjimo, o šiaip neturi žaidėjų išmušinėti, ką treneris pasako, ką jisai, tai dėl to tik tai buvau nepatenkintas, bet jis dabar, kai buvo traumuotas 2 mėnesius, aš visą laikį jį vadinau treneriu, second coach, what you can't say, tai gal jis dabar taip ir įsijautė į tą rolę. Dėl to tik tai, jokio čia nebuvo piktumo. Šiaip netruoto praradę sportinės formos, susikūrė progas metimams ir realizuoja jūs neblogai, nepasakysi, kad nežaidė tik ilgai. Taip, mano tokia gyvenimiška patirtis rodo, kad žmonės, kaip žiūrovai sako, o, jau visa sudėtis jau dar atėjo, tai dabar bus gerai. Aš suprantu, kad žmogus tiek laiko nesportavęs nebus gerai. Jis turi tą kondiciją, jis turi komunikavimą, visą tą įsidėti galvą, kad viskas eitų automatiškai. Tai nebūna taip, kad atėjo žmogus po traumas, naujas žmogus ir viskas gerai bus. Tai, bet jis jau senokai treniruojasi ir jis dalyvaudavo senai treniruotėse. Mes praeitas varžybas galėjom leisti, bet aš jis taip veržėsi aikštelę, aš specialiai neleidau. Aš noriu, kad būtų
nu, panaši kondicija visų žaidėjų, ne taip, kad jis išeis, suklys, kažko tai nesuprato, vis tiek dirbam, ruošiamės. Tai šiek tiek prilaikiau šį, bet jis dirba jau senokai. Dimonas Lynas jau maždaug 10 dienų Šiauliuose, bet negauna dar progų pasireikšti. Kodėl? Jam aš pirmam pasakiau, kad sorry. Labai svarbios varžybos ir aš nenoriu. Ir tai buvo be jo. Buvo tokie epizodai, kur mes lygtai gerai žaidžiam, turėjom persvarą pirmoj pusėj. Tokios, sakiau, ne jie iš derinių pelno taškus, bet iš mūsų klaidų. Tai čia praradom, čia kažkur padavėm negerai. Aš nenoriu to tokio smukimo. Labai tokia įtampa didžiulė, agresyviai pradėjo žaisti antroj pusėj gynyboj. Ir čia žmogui bus nepakilėjimas, jeigu jis praras vieną ar kitą kamuolį, dar nedaug dėvė ten komandai bus blogai. Labai žmogų nusėdina. Jis dabar pakilesnės nuotaikos, tu labiau, kad treneris priejo ir pasakė, tu čia nieko dėta, čia tiesiog varžybų įtampa. Ir aš pasitikiu visai žaidėjas, aš pasakiau, jisai nieko, čia treneri viskas gerai, jisai patenkė. Jis normalus žmogus, aš turiu galvoju, kai jis turi suprasti. Gavo prieš kelias dienas Šiauliuose metų sugrįžimo nominaciją. Pakylėtas toks dar kartą jaučiatės? Ne pakylėtas, o įpareigotas. Dabar aš esu tokioj įtampui. Tai kaip dabar čia žmonės laukia, metų sugrįžimas, dabar reikia rodyti rezultatus, tai stengiuos dirbti dar labiau, atsiraitojęs rankovės. O Birutis gavęs metų krepšininko Šiaulių vardą neužžiūrėte nosis? Ne, jis neužžiūrėte, jis mane stebina savo darbštumu. Aš kelis kartus čia tokios, nu, davėm šiek tiek tau kalėdų pašvestę dieną, parą galbūt visą. Tai paskui sugrįžom, tiek daug energijos, viskas padirbėjo, jau aš patenkintas. Gerai, užtenka, sakau, paskirstykit normaliai jėgas. Aš žiūriu, jis eina į tą svorių kilnojimo salę. Jis dar dirba žmogus tenai blauzdom, dirba pečiam, dar kažkas. Aš jį pagiriau, aš stebiuosi, kad tu turi energijos ir tu supranti, kad tu dirbi dėl savęs. Tik tai per darbą žmogus gali pasiekti. Labai džiaugiuosi, kad jis, va, čia atsakymas, kad vietoj nosės rėtimo jis eina dar dirbo papildomai. Šiauliai šiaip geroji forma yra metų pabaigoje. Nugalėjot Latvijos, nugalėjot Vytautą, sutriškino Dzūkiją, tik po dviejų pratesimų pralaimėjot Lietuvos rytui, šiandieną pergalė Kėdainiuose išvykoje prieš tikrai neblogai sukomplektuotą Nevėžį. Sutinkat, kad yra geriausios formos Šiauliai ir kad ta forma labai stipriai kyla į viršų? Ne, nesutinku. Forma yra geresnė negu buvo prieš tai, prieš du mėnesius, prieš mėnesį. Taip, sutinku. Yra geresnė ir kondicija, ir geriau vienas kitą suprantam, ir vis geresnė atmosfera, taip, bet kad geriausia, tai ne. Aš tikiuosi, kad bus dar geresnė. Potencialo ir rezervų turi daug? Taip, labai daug noro, labai daug energijos, man labai smagu su jais dirbti ir aš galvoju, kad jie turi žaisti geresnį krepšinį. Nu, tai su šventėmis. Ačiū ir jūs visus.